Sveiki, čia kanalas TPMS Service ir aš Augustas. Šiandien labai trumpai noriu pristatyti davikliukus TireSure T-Pro Hybrid NFC serijos. Gamintojas yra Hamaton. Šitie davikliukai skirtingai nuo visų kitų turi vadinamą funkciją NFC. Tai yra Near Field Communication arba artimo lauko ryšys. Jie yra gaminami kelių versijų su standartiniu guminiu ventiliu, su sidabriniu, jeigu pas jūs ratlankiai lieti sidabrinės spalvos, taip pat juodi, atitinkamai jeigu ratlankiai juodos spalvos, bei taip vadinamos grafit spalvos pilkas ventilis. Visi davikliai tarpusavy yra identiški, skiriasi tik tai jų ventiliai. Davikliai, kaip minėjau, yra ypatingi tuo, kad turi funkciją NFC. Tai reiškia, kad suprogramuoti daviklį nebereikės naudoti kažkokio specifinio aparato, o tai galima bus padaryti su jūsų paprastu telefonu turinčiu NFC. Iš Google Play atsisiunčiam programėlę TireSure NFC. Programėlė taip pat pasiekiama yra ir ne tik Android, bet ir iOS vartotojams. Pasirenkam, pavyzdžiui, BMW X5 ir štai matom su NFC ženkliuku, kurie davikliai palaiko šios automobilius. Pavyzdžiui, pasirenkam G seriją. Pridedam daviklį prie telefono. Ir štai yra suprogramuotas daviklis. Lygiai taip pat galime pasirinkti bet kokį automobilį, kuris jums yra reikalingas iš tikrai ilgo ir didžiulio sąrašo, kuriame yra praktiškai beveik visi automobiliai. Nuorodos į prekes bei programėlę aprašyme. Bus klausimų, rašykite komentaruose. Ačiū ir iki kitų kartų.